Ateik pasirašysi su Raimu. Aš šitą pusę. Sarutė. Jo, taip, jo. Man tokia nelabai laukia. Ne, toks žmogus, kad kažkas ir nepadarė. Pasidarys. Pasitvarkys, kas gaus. Pareiškimus apie tą drąsos kelią, tai ką aš noriu pasakyti, aš jau senyvo amžiaus, aš jau 11 metų išvaryta iš Lietuvos aukštojų mokslų, prakeikau aš tuos komunistus, bet žinoma, bet dabar nesvarbu, dabar artėja rinkimai, bet žmonės ant tiek nusivylę, ant tiek pasyvūs, ir be to neturi informacijos, juk ne visi turi kompiuterius, ne visi turi internetus, tai ką aš siūlau, tik nežinau, kaip man susisiekti su NAKu, kad NAKas būtinai išreikalautų iš kažkurios tai Lietuvos televizijos 4 valandų eterio. Ir kad per eterį aiškintų žmonėms, nes tikrai, pavyzdžiui, aš žinau senelius, kurie net netiki, kad čia gali būti tokia pedofilija, čia nesąmonė, jie gyvenime nematė tokio dalyko. Ir kai dabar pamatė, kad mergaitė jau su 8 rankom, jie pradėjo jau mąstyti, įsivaizduojat, tai už tai reikia būtinai kažkaip tai pasakyti, ar čia gal yra iš saugumo, tegu aš nebijau. Yra, tu galvoji, nėra? Gali būti. Jo, čia tikrai stop. Tai dabar reikia, kaip pranešti NAKui, kad nors 2 valandos... Pažiūrėkim, kas paraudo. Išsireikalautų iš tiesioginio televizijos eterio. Ir jisai pats, žinoma, ten kūrėsi partija, yra žmonės ir su aukštaisiais mokslais, ir teisininkai, patys matėm kokie žmonės. Ir tegu išaiškina tam kaimo žmogui paprastam, kuris prarado bet kokią viltį, tam seneliui kedžiui, kuris vargšas vienas vaikšto išdaužytose namuose. Matė turbūt. Aš nežinau, kaip šitą padaryti, gal kas gali susisiekti su NAKu į tokį pasiūlymą jam. Žinokit, televizijos irgi nupirktos yra ir bijo paprasčiausiai kažką daryti. Bet galima rasti žmogų, kuris tą padarytų, nors 4 valandų, aiškinti žmonėms. Amerikos lietuviai taigi siuntė irgi visur ten tuos ir nieks kol kas jokio atsakymo. Nereaguoja. Tai šiandien kalbėjau su Lietuvos bendruomenės pirmininku Teišerskiu. Šiandien kalbėjau. Sakau, ar tu žinai, mitingas vyksta, nes aš neradau. Teišerskis sako, aš nežinau, o be to tai aš neisiu, nes Stoma ten dalyvauja. O ką, sakau, Stoma? Sakau, čia eina kalba ne apie Stomą, bet apie mergaitę, sakau. O priko, sakau, Žaliakė. Kas jis toks Lietuvos sąjungos pirmininkas? Kaip jūs? Jo, mūsų. O tai ko iš čia neatėjo? Jisai žinot, ką daro, bandeles dalina 4 vėjų mokyklą. Nieko nekainavo. Niekam neįdomu, nei Lietuvos bendruomenės yra visiems įdomu. neįdomu, net nežinau vyksta. Visi, palaukit, jūs kaip pribręsit, jūs mokysit savo vaikus. Pažiūrėkit, kaip daro kiti, jie specialiai... Tai ambasadorius galėjo savo žmonės į kiemą įsileis bent jau, žinai, atsidaryti vartus, sakyti, va, užeikit, nu. Jūs mano, čia mūsų žemė gyra, mums priklauso, na. O mes, kai šunys, stojame čia prie vartų 2 kartą jau. Išlįsk lauką, ei! Išeik! Ką tą baigsit išsigimėliškus žmonių naikinimus? Tai iškišo galvą ir dingo, nebėra, žinai, pro langą. Aha, kad nesimatyk. Nu, iškišo ausis ir dingo. Ir apsimeta, kad nedirba šiandien jie. Ateina atsakėms teisinius klausimus, spręsti teisėsaugos teisinių kelių. Kaip gali spręsti teisinių kelių? Pasako, ko nefilmuoju. Mūsų mitingas yra už tiesą ar teisingumą. Ta tiesa yra, bet ją reikia garbingai apginti. Nepraėjus 2 mėnesiams nuo šių metų balandžio 1 dienos, kai mes Airijos lietuviai šiandien gegužės 19 dieną vėl susirinkome čia prie Lietuvos Respublikos ambasados Dubline. Pirmąjį kartą mes buvome susirinkę palaikyti amžinąjį atilsį Drąsiaus Kedžio dukrelės Deimantės Kėdytės
prieš kurią šiuo metu kovo 23 dieną buvo panaudota fizinė prievarta, antstoliai, vykdant teismo sprendimą perduoti mergaitę jos motinai, Laimutei Stankūnaitei, iš mergaitės globėjos Neringos Venckienės senelių Laimutės ir Vytauto Kėdžių namuose. Po to šokiruojančio kovo 23 dienos teismo sprendimo vykdymo, dauguma tikrai nesitikėjo, kad tai brutaliai bus pakartotas vaiko teisės pažeidžiantis ir visas žmogiškumo ribas peržengiantis kitas bandymas perduoti mergaitę. Šį kartą ir dar baisiau, kaip ir liūdnai pagarsėjusią kovo 23-ąją, neišvengta smurto. Gegužės 17-oji įvykius Garliavoje sekusiems žmonėms nuo šiol primins ilgų budėjimų Klonio gatvėje pabaigą ir nusivylimą. Po ilgų teisminių procesų, daugybės palaikymo ir protesto akcijų ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje, teismo sprendimas buvo įvykdytas. Mergaitė paimta, tiksliau atplėšta nuo globėjos Neringos Venckienės, kuria išsigandusi jos globotinė Deimantė Kedytė buvo stipriai apsikabinusi aplink kaklą. Mergaitės didžiausias noras ir šį kartą nebuvo išgirstas, nes pasak vaikų teisų apsaugos atstovės, kabutėse dar ne ta diena. Ir mergaitė privalo eiti pas mamą. O mes, gal 10 ar daugiau kartų per maždaug 10 minučių, vis girdėjome vaiko kategoriškus ne, neisiu, nenoriu, nei dabar, nei už minutės, nei niekada. Nors mergaitės atplėšimo nuo globėjos vaizdo įrašo mes nematėme, bet mūsų širdis rūvo krauju vien girdint ir įsivaizduojant visą tą antžmogišką egzekuciją, kai 2 policininkai užlaužė mergaitės globėjai rankas, o biologinė mama pagriebusi tempė vaiką. Ir čia jau didžiausias teismo sprendimo vykdymo pažeidimas. Todėl klausimų jau nebekyla. Čia nebuvo joks vaiko perdavimas. Mergaitė pagrobta. 2012 m. gegužės 17 dieną 6:15 pradėta operacija, kurios kaip antivalstybinė nepavadinsi. Lietuvos miestuose kalbinti žmonės ir mes teigiame, kad buvo įvykdytas grubus susidorojimas su mergaitė. Praėjęs ketvirtadienis įsirašys į liūdną istoriją ir mus dabar jungia sielvartas, kad mūsų gimtinėje ir tėvynėje Lietuvoje teisingumo nėra, o neteisingumas virto teisė. Mūsų šalies teisėsaugai reikia reformų, o masiniai susibūrimai yra jėga, kuri valdžia gali priversti išgirsti kitų nuomonę. Tokių žmonių susibūrimai rodo pasipriešinimą ir vis daugiau žmonių ima suprasti, kad reikia priešinti šiai nusikalstamai santvarkai. Daugeliui praėjęs ketvirtadienis priminė tragiškąją sausio 13-ąją. Garliavoje trūko tik tankų. Taigi teismo sprendimas įvykdytas, bet kokią kainą, šalinant visas kliūtis, vėl panaudojant smurtą ne tik prieš suaugusius, bet ir prieš vaiką. Pasak anos barikadų pusės, šį kartą visi iki vienos institucijos atstovai dirbo gerai. Bet jie visi meluoja. Kėdžių namuose policija nusuko kameras, kad žmonės nematytų įstatymų pažeidimų. Vadinasi, jie tuos įstatymo pažeidimus jau planavo iš anksto, nes priešingų atveju neslėptų nuo visuomenės savo padarytų veiksmų. Jaučiamės labai nesaugiai, o Lietuvoje gyvenantis mūsų artimieji dar labiau. Turėdami gėdingai besielgiančią valdžią, kai kuriems jau gėda būti lietuviu. Todėl kreipėmės į mūsų išrinktuosius ir prašome kuo greičiau ištirti ir vertinti visų institucijų padarytus veiksmus, vykdant teismo sprendimą perduoti mergaitę jos motinai. Mes, Airijos lietuviai, savo buvimu čia išreiškėme savo pilietiškumą, solidarizuojame su visais šiandien mitinguojančiais lietuviais Lietuvoje ir reikalaujame tiesos ir teisingumo. Airijos lietuviai.